Nusimato gražus vakaras. Nu, galit prasilėkti biškį? Spaudžiu. Spaudžiu. Aš nesuprantu, spidometras rodo, kad važiuojamo medžiai nejuda. Vyvei, aš rankinį buvau užtraukęs. A, rankinį. Tu seni kaip nori. Tai pas mane šiandien žodžio palauk nebus, žinot. A kur mašina? Tu perstatė ją kažkur? Va čia turi būti. Pavedėt mane vyručiai. Rytoj gruzino vestuvės, gruziną žinot? Žinom. Yra užsakytas traukinio apiplėšimas, teatralizuotas. Jūsų reikalas, įvykdyti apiplėšimą anksčiau. Pauliu, tu supranti, kad čia plėš žmonės reikės. Aš pagalvojau, mes galim viską pasilikti savo. Girdėjai? O. Geras, reikės. Dabar mus 100% užmušo. Stok, мазафака! Жалсу! Kai tik įvinės balių, tai būtinai snuki. Traukinio apiplėšimas, kurį įvykdė Saulius ir Paulius. Prima čia vestuvės man, nes tavo vestuvėse pinigai. Kinuose nuo vasario 6 dienos.